Sveiki, su jumis vėl kanalas AliExpress pirkiniai nagams ir ne tik. Šiandieną video apžvalga susidarys iš dviejų atskirų siuntinukų apžvalgų. Tačiau taip kartais būna, kad gauni porą siuntinukų, laukia, ateina laikas patvirtinti ir juos nufilmuoju po to, taigi po kelių dienų ateina dar keletas. Tai štai pirmosios apžvalgos viename iš dviejų siuntinukų yra lipnus liptukai, tai yra su užrašais nestori, sakau, mano standartinis pirkinys. Antroji siunta, tai iš tikrųjų pati greičiausiai atėjusi siunta iš Kinijos. Nuo užsakymo apmokėjimo iki pristatymo praėjo lygiai 8 dienos. Tai buvo, sakau, buvau gavus kamuolį, pavyzdžiui, per 11 gal dienų. Tai jau sakiau rekordas, o štai šios dienelės atėjo per 8 dienas. Kam skubi reikia, gal tik rugsėjo mėnesio dar spėsite užsisakyti. Šios liemenės aš jas pirkau mokyklai, kaip mokyklinės uniformos dalį. Ši emblema prisiūta, man jas nereikės, aš ją nuardysiu ir prisiūsiu mokyklinę emblemą. Pernai buvau pirkusi, užsakinėjau būtent iš firmos, kuri siuva uniformas. Šiemet yra galimybė, kaip mokytoja teigia, įsigyti patiems, tik tai, kad išlaikyti būtent mėlyną ir raudoną su baltą spalvas. Tai palyginus kainą man labai tiko. Ta liemenė kainuoja apie 10 eurų, bet jeigu aš pirkau dvi abiems sūnums ir buvo kuponas euro 80, tai man jos gavosi gal nepilnai 9 eurai. Tai, ką reikia, tikrai rekomenduoju. Ir štai antroji siuntinukų dalis, šiek tiek daugiau, jau sakau, taip sutapo, kad tik nufilmavus pirmąjį video, vieną dieną atėjo dar nemažai siuntinukų. Štai tušas, praeitą kartą tokį tušą buvau užsisakiusi mano draugė, jis tikrai nieko ypatingo, nebrangus. Bet vasarai kažkaip užsimaniau mėlynos spalvos silikoniniai žiūreliai. Tai galiu pasakyti, vandeniui atsparus, sakiau, nealergizuoja, tačiau labai, labai ilgi žiūreliai, stora ta galvutė, tai nelabai patogu ir kartais net kietas, tas sakau, pats galiukas. Štai čia plokštelės štampavimui. JR 172. Labai patiko štai tokios moterų veidai. Įdomiai atrodo. Ir dar viena. Irgi čia JR serijos 179. Tai su įvairiais užrašais. Jeigu nelipduk, tai plokštelės. Dauguma plokštelių tokių AliExpress'e su rusiškais užrašais, o štai šioje angliški užrašai. Vėliau plokštelės pratestuosim. Ir kitame siuntinukė, kuris kainavo gal 39 euro centai, tai tokia bižuterinė sagė. Šiaip jinai labai, labai neblogai atrodo. Ir į darbą, ant marškinukų, ar ant į mėgstinį įsisegus gana neblogai žiūrisi. Buvo pasirinkimas geltonas akmenukas ir baltas. Aš pasirinkau baltą. Ne, tikrai, kaip už tokią kainą, kartais pasipuošti tikrai tiks. Na ir pirmą kartą užsisakiau iš AliExpress'o.
skaičiau, kai kurie buvo atsiliepimai susižavėjimo pilni. Tai yra makiažo pagrindas prisitaikantis prie odos. Tačiau panalizavus jo sudėtį, aš padariau palyginimą. Tai paskutinis yra būtent kinietiškas ir štai matosi, kad iš 23 medžiagų 7 jame yra kenksmingos. Morkinė spalva pažymėta yra vidutiniškai kenksmingos ir palyginimui yra 2 kitų firmų, kurias aš naudoju, irgi pagal sudėtį kaip tos medžiagos. Tai paspauskite, jeigu norite ant pauzės ir panalizuokite. Štai taip ant rankos patepus, šiaip balta spalva, pats kremas baltas, bet užtepus jisai va, prisitaiko, tampa odos spalvos atspalvį tokį gauna. Atsiprašau. Ir, na, kad manau, kad tikrai nerekomenduoju. Tačiau, na, kiekvieno teisė rinktis. Kitame siuntinuke, irgi gal po 60 € kelis centus kainavę. 2 laikrodukai, labai mano sūnus susimanė. Tai kasdienai, nežinau, kiek jie veiks. Tačiau net buvo pakeidavimas šitų laikrodukų. Lietus įsijungia, valandas, ten diena minuo ir sekundės. Palaikius ilgiau tą mygtuką tokį dabūtę ant pačio stikliuko. Galima nusistatyti laiką. Apyrankė iš tikrųjų gana tinkanti plačiai rankai. Mano ranka nesiaura ir dar tiko kelios tos galutės. Dar tiktų ir platesniai. Sakau, kiek tarnaus jie, nežinau, bet kol kas vaikai stovykloje sportuoja ir dar laikrodukai šitie. Tai nebrangus, kam reikia. Paliksiu nuorodą ir galėsite pasinaudoti. Ir dar vienas siuntinukas, tai irgi mano sūnaus pageidavimas ir pirkinukas jam, tai yra Bluetooth ausinės, apie 14 € kainavusios su liečiamo, tai tuo prie ausies tas rutuliukas liečiamas, ten yra kelios funkcijos, pauzė į priekį, atgal, susiporavo su telefonu. Šita dėžutė laikiklis kaip pakrovėjas veikia, tačiau ten 400 miliamperų gal ar vartų, neatsimenu, kuo ten matuojama, o pačiose ausinytėse 50. Tai jeigu 2 ausinės, tai 4 kartam užkrauti abi ausinytės ir vėliau tą patį laikikliuką irgi reikia krauti. Na, o dabar testavimas. Irgi naudosiu kelių spalvų štampavimo lakus. 2 štampukus. Born Pretty. Na ir nuo pirmos plokštelės pradedame, kuri man labai iš tikrųjų rūpėjo išbandyti, nes labai patiko tie paveiksliukai. Ir realiai piešinukai gaunasi įdomus. Štai nuimu tai, kas buvo per daug nuo štampuko. Ir štai kaip gaunasi įdomiai ant cipsiuko ir įdomiai, manau, būtų ir ant nagučio. Graviruotė tikrai labai gera. Aišku, reikia
reikia prie kiekvieną, prie kiekvienos plokštelės, prie kiekvieno piešinio atrasti tą tinkamą brauktuką. Ką aš esu pati pastebėjusi, kad plonesnėms linijoms labiau tinka tvirtesnis, kietesnis brauktukas, kaip va, tas varpelis pavyzdžiui, o kur yra storesnės linijos, jis per daug dažo išima ir nebūna geras rezultatas. Tai storesnėm linijom tinka minkštesnis brauktukas tos komplektacijoje, kur eina. Arba galima kai kas naudoja paprasčiausias banko nuolaidų korteles, plastikinės tokias korteles. Tačiau sakau, reikia, jeigu su viena nesigauna, reikia bandyti ir nebent jau plokštelė visiškai būtų su labai negilia graviruoti. Štai vat, irgi matėsi, kad su šiuo brauktuku aš truputį per daug dažo išėmiau. Ir jisai atsispaudė piešinukas, tačiau nepilnai užsipildė tos linijos. Nesakau, reikia, kaip minėjau, jeigu jau nebent plokšteliai ant tiek maža graviruotė, blogantį graviruotė, tai tada nepavyks piešinio to atštampuoti. Tačiau man pasitaikė viena vienintelė iš kinijos plokštelė, kurios, nei jokiais dažais, nei jokiais štampukais, nei jokiais brauktukais, niekaip man nepavyko išgauti iš jos piešinių. O visos kitos, kiek aš subandžiusi, tai sakau, tai tik tai reikia prisitaikyti prie kiekvienos plokštelės ir viskas bus gerai. Štai plokštelė su užrašais. Ir kaip būtų geriau naudoti tą planesnį. Štai. Įkvėpk, iškvėpk. Užrašas. Ir keletas katinukų yra. O tokie įdomus, linksmi užrašai ir linksmi piešinukai. Tai minėjau, sakau, aš nesu labai didelė ekspertė, tačiau reikia tik tai praktikos ir pabandyti. Ir jeigu štampukas neblogas, jeigu plokštelė pakankamai gera, tai tikrai galima pasipuošti nagučius štai šių štampavimo įvairių pagalba. O AliExpress'e jau iš tikrųjų begalima komponuoti piešinukus vieną su kitu. Šios plokštelės irgi graviruoti irgi gili, gera, tačiau sakau, reikia daug neišimti, neišbraukti dažo, nes kai išsibraukia, tai tame visame ir būna problemos, kad nepavyksta, nesigauna tas geras rezultatas. Ką labai ir pasakoti. Visi piešinukai gana gerai atsispaudžia. Galima pasinaudoti
lipdukais galima naudotis ir tokiam plokštelėm, kas neranda kažko tinkamo lipdukų, tinkamų lipdukų tiksliau, tai galbūt ras savo tinkamą plokštelę, o jau kaip minėjau, begalė. Tačiau kainos ir kokybės atžvilgiu šitos Upretego GM serijos plokštelės tikrai geros, tikrai jūs jas rekomenduočiau. Štai tokie piešinukai, kur kokybiškiau pati atlikau, tai kokybiškesni ir piešinukai. Štai antipsiukų. Irgi toks rezultatas. Tai ačiū, kad buvote su manim šį kartą ir iki kitų išpakavimų.